Žmogaus noras žinoti, įžvelgti, pamatyti, jis yra begalinis. Jis yra nesutramdomas ir visada taip buvo, yra ir bus. Vienais gyvenimo etapais būdavo knygos. Aš jaunystėje ten labai stengiausi skaityti daug. Tai ten visi mokslai gyvenimai, Scientific Americos, visi drąsiųjų keliai, kiek tik tai apriepta visų tų romanų, kokiu nors, visą tai būdavo perskaitoma. Gal koks nors kultūrologas pasakytų, kad, tai daugiau populiarioji literatūra, bet iš tikrųjų, aš tada mėgau labai skaityti. O dabar? Dabar tiesiog laiko. Ne visada aš tam išpešu ir matau, kad tiesiog nespėju. Kaip amžinatilsį profesorius Kudaba sako, aš nespėju skaityti knygų. Aš nespėju skaityti net labai gerų knygų. Tai tiesiog gyvenimo ritmas jisai dabar šiuo metu sukasi taip, kad norėčiau daugiau, bet neišeina. Jeigu paimti ilgą lentyną tos, apibendrinkime žodžiu ezoterinės ar pseudoezoterinės literatūros, tai toj lentynai iš tikrųjų bus visko. Ir šlamšto, ir gerų dalykų. Atsirinkti yra pakankamai sudėtinga, bet tie, kas tas sritimi domisi, mažu pamažu atsirenka. Gal galėtumėt patarti, kas būtų iš tiesų vertinga, gal netaip reikės klaidžioti tarp tų lentynų? Klasika. Aš visiems sakau, reikia ieškoti klasikos. Jeigu mano srity, matote, Lietuvos rinka, jinai yra labai siaura, man tenka ieškotis kitomis kalbomis literatūros. Tarkim, buvo toksai, jei neklystu, karaliaus Mindaugo amžininkas Gvido Bonatti. Lietuvių kalba nerasi dėl to, kad tai yra pakankamai siauras specialybė, reiškia astrologija, priedo dar tam tikra astrologijos rūšis. Tas Gvido Bonatti savo metu buvo labai žymus specialistas, ten konsultavo miestų valdytojų, italas, karūnuotus asmenis ir panašiai, parašė daug gražių knygų. Tai kai kurios iš jų netgi išliko. Jis buvo antiek žymus, kad Dante Alighieri, kada rašė savo tas knygas, jisai nukėlė jį į berods prieš paskutinį pragaro ratą ir sakė, astrologai visi pateks, reiškia, kartu su Gvido Bonatti, Simonu Magu ir reiškia, ten kitokiais panašiais personažais, ten jau prieš paskutinis jau tas ratas, ten jau jų ir vieta ir bus.